Sveiki prisijungę į šį tiesioginį jaunimas gali užsiėmimą. Aš esu Arminas ir šiandien kartu su Benu, Emilija ir Jolanta vesiu šį užsiėmimą, kurio pagrindinė mūsų tema yra pasitikėjimas savimi. Tai nieko nelaukdami komentarų sekcijoje parašykit, iš kur esat, pasisveikinkit, iš kokį Lietuvos kampelę mus stebit, nes žinau, kad iš tikrųjų mus stebi tiek tėveliai, tiek jaunimas, tiek mokytojai, visi, kas nori būti fiziškai aktyvus. Tai nieko nelaukdamas noriu pranešti, kad šiandien žaidžiam žaidimą, kas slepiasi paslaptingojoje dėžėje. Tai yra kažkoks daiktas, svarbus ne tik sporte, bet ir kasdienėme gyvenime. Ir pagrindinis šios savaitės prizas yra kepuraitė. Tai jeigu norite laimėti kepuraitę, jums reikėtų arba teisingai atsakyti, kas slepiasi dėžėje, tą sužinosime po užsiėmimo, arba kelti nuotrauką į Instagram story, taginti jaunimas gali, kaip jūs mankštinatės. Būtinai turi matytis, kad jūs mankštinatės. Tai arba atsakyti teisingai į klausimą, arba kelti nuotrauką, kaip jūs mankštinatės. Ir savaitės pabaigoje, penktadienį, sužinosim, kas laimi šią kepuraitę. Ir tuo pačiu noriu tik priminti, kad šios dienos tema yra pasitikėjimas savimi. Tai nieko nelaukdami, keliaujame į apšilimą, kuris vyks su mūsų programos koordinatoriumi Benu. Benai, tavo eilė. Sveiki. Trečiadienis, antra šios savaitės treniruotė ir šiandien turėsim super stiprią moterį, stiprų svečią, tai bus Jolanta Versackaitė. Todėl aš pasipuošiau šiais Son Goku marškinėliais. Įdomu, ar jūs žinot, kas yra Son Gokas, ar žiūrėdavo Dragon Ball Z. Jeigu žiūrėjot, uždėkit laiką arba pakomentuokit. O aš kviečiu pradėti šiandienos treniruotę, kurios, tarp kitko, ne tik kad fizinis mūsų reikalas save ištreniruoti yra judant, bet antras reikalas bus pasikalbėti apie pasitikėjimą savimi. Bet apie tai šiek tiek vėliau, o dabar pradėkime treniruotę ir ją pradėsime nuo pritupimo, pasiekėme žemę ir kildami prasukam pečius. Parodysiu šonu, pasiekėm žemę, prasukam pečius ir taip dirbam. Taip, išlaikykit nugarą tiesiai, tūpdami laikom nugarą tiesiai, o keliamės, įtempiam sėdmenis, visus kojų raumenis ir sukam pečius atgal. Dar porą. Vienas. Du. Dabar pečius sukam į priekį. Vienas. Du. Gerai. Nepamirškit išlaikyti kontrolės nugaros. Įtempiam stodamiesi kojų raumenis ir pečius prasukam į priekį. Dar porą. Vienas. Du. Gerai, sekantis pratimas, kojos šiek tiek plačiau negu pečių plotyje. Ir vėlgi, įtupiam, pasiekėm žemę ir kylam, sukryžiuojam rankas. Ir vėl, tupiam, du. Šitą apšilimą pritaikiau, galvodamas apie tai, kokią treniruotę praves Jolanta, mūsų šiandienos viešne. Ir tai tokia, sakykim, jogos apšilimas, kur ne tik apšildom raumenis, šiek tiek pratempiam sausgyslės, visus audinius, kas iš tikrųjų svarbu prieš bet kokią treniruotę. Vėlgi, tupiam, laikom nugarą tiesi, keliam save iš kojų, įtempiam raumenis. Dar porą. Vienas ir du. Gerai, bėgam vietoj. Bėgam. Pasisuksiu šonu. Taip. Šito pratimo metu vieną koją statom į priekį. Šiuo metu aš statau kairę. Kita gale ištiesta tiesiai. Ir pasisuku į vieną šoną. Ir pasisuku į kitą šoną. Į vieną. Į kitą. Ir su abiejom rankom išlaikom balansą, su abiejom rankom įsilenkiam atgal. Nespaudžiam savęs per sunkiai, lengvai, kiek išeina. Į vieną, į kitą ir atgal. Gerai, dabar galim tiesiog persisukti į kitą pusę ir tą patį padaryti čia. Dabar gaunasi, sukeitėm kojas,
prieš tai ta, kuri buvo ištiesta, dabar mums yra priekyje, o ta, kuri buvo prieš tai sulenkta, dabar yra mums gale ištiesta. Vėlgi tas pats, į vieną šoną, į kitą ir opa, išsitempiam atgal. Į vieną, į kitą šoną ir atgal. Iškeliam rankas, nepamirštam kvėpuoti. Vieną. Dar porą kartų. Vienas. Du. Trys. Gerai, atsistojam. Šiek tiek papurtom kojas. Ir tiesiog prasukam galvą ratu, lėtai. Vieną pusę. Gerai. Kita pusė, atsukam. Taigi, kalbant apie pasitikėjimą savimi, tai iš tikrųjų pasukam į šoną, tai dažnai mūsų kultūroje, turiu vieni lietuvių kultūroje, mes kažkodėl esam tokie labai nemėgstantys klausyti, kaip kiti pasigiria, pasidžiaugia savo darbais. Atrodo, tai lyg kažkokia socialinė nuostata, kuri iš tikrųjų neveda mus prie dar geresnių, didesnių darbų ar pasitikėjimo savimi, bet kai anaip tol, mus tai veikia toks nusistatymas, veikia kaip stabdis. Palenkiam į vieną šoną, į kitą. O iš tikrųjų pasidžiaugti tam tikrais pasiekimais ar kažkuo, kas jūs daro, padarė šiandien ar padarė kažkada laimingų, tai nėra nieko blogo. Tai yra tiesiog dalykas, kuriuo mes norim dalintis, nes tai dažniausiai yra labai pozityvo, tai yra labai gera. Ir prieš sekantį pratimą kviečiu visus pagalvoti apie bent tris dalykus. Ir tai nebūtinai turi būti kažkokie labai milžiniški pasiekimai. Tai gali būti labai paprasta, kaip pavyzdžiui, pasidžiaugti savim, jog rytais padarau mankštą. Pasidžiaugti savim, jog nusifilmavau savo treniruotę ir atsinčiau jaunimas gali komandai ir mano treniruotė atsidūrė šitoje transliacijoje. Tai gali būti kažkoks paprastas dalykas. Tai va, o pratimas paprastas, tiesiog šalis mėtom rankas ir apsikabinam save. Toksai apsikabinam, biškį pamylim save ir pagalvojam apie tuos tris dalykus, kuriais jūs didžiuojatės, kurie yra galbūt labai paprasti, bet jūs labai džiaugiatės. Pavyzdžiui, aš džiaugiuosi ir didžiuoju savimi, jog prieš daugiau negu pusę metų išdrįsau ir pasiėmiau Fredį, savo šuniuką, auginti su savimi, gyventi su manimi. Nors visiškai galvojau, ką aš darau, aš neturiu laiko, aš tiek dirbu, aš visur važiuoju, keliauju. Kaip aš auginsiu tą šuniuką? Ir praėjo daugiau negu pusmetis ir dabar mes su Fredžiu geriausi draugai. Tai va, tai kviečiu ir jūs pagalvoti galbūt apie kažkokį paprastą dalykėlį, kurio galit pasidžiaugti, o galbūt net ir jeigu kils noras, parašykit, pakomentuokit, kuo jūs džiaugiatės, kodėl jūs savimi didžiuojate. Gerai, važiuojam prie kito pratimo. Vėlgi prasukam šiek tiek pečius į priekį. Taip, prasukam tokiais didesniais malūnais. Prasukam, pritupiam šiek tiek. Gerai, prasukam atgal. Gerai. Taip, pasiemam ranką, nekeliam peties į viršų prie smakro, atpalaiduotą petį laikom ir pratempiam. Taip, ranką. Su kita ranka spaudžiam ją prie krūtinės, bet neužkeliam peties. Vieną pusę palaikom ir kitą. Palaikom, vėlgi petis nuleistas žemyn, neužkeliam, palaikom už galvos. Nelaužkit rankos kažkaip stipriai, tiesiog už galvos ranka, stengiamės, va, ši čia ne taip kažkur lanka, o kuo labiau link peties ir laikom. Palaikom, gerai, apkeičiam ranką, vėlgi taip pat nelaužiam, o tiesiog palaikom. Ir jeigu dar nesugalvojot, pagalvokit apie dalykus, kuriais jūs didžiuojatės, kuriais jūs džiaugiatės.
palaikom, pašokinėjom. Šuoliukai nėra platus. Maždaug koją statom pečių plotyje, rankos susiveda mums virš galvos ir čia prie klubų apačioje. Nepamirštam kvėpuot ir pašokinėjom. Šokinėjom, šumoliai. Jau šiek tiek šilčiau. Kūnas darosi pasiruošęs pagrindiniai treniruotei. Pagrindiniam šios treniruotės laikui. Mums jau lengviau judėti, nes galim būti šiek tiek greitesni, mobilesni. Ir pereinam šitą pratimą. Atsistojam, pasiekiam rankom žemę ir nužingsniuojam į priekį, kol atsidurėm tokioj tiesioj lentoj ir pareinam atgal. Nugarą laikom tiesią, atsistojam, vėl žingsniuojam į priekį, užlaikom porą sekundžių, pakvėpuojam ir grįžtam atgal. Pastatom kulnus, atsistojam, iškeliam rankas viršui ir dar kartą, hop. Šitoj, būdami lentoj, įtempėt pilvą, kojas, visus kūno raumenis, įtempiam ir laikom. Atsistojam, dar porą. Vienas, ne, trys, keturi, nužingsniuojam. Ir pareinam atgal rankom. Ir paskutinį. Stojam. Laikom, įtempiam raumenis, sėdmenis, pilvą, rankas, ausis, pirštus, nagus, kojas, viską. Atsistojam. Pasiplojam sau, apšilimą padarėm. Geros jums treniruotės. Nebijokit džiaugti savim, nebijokit dalinti savo mažesnėm ar didesnėm pergalėm. Ir būkime drąsius, pasitikinti savim. Ir einam į pagrindinę dalį, kur mūsų laukia Jolanta. Iki! When faced with a big challenge where potential failure seems to lurk at every corner, maybe you've heard this advice before. Be more confident. And most likely, this is what you think when you hear it. If only it were that simple. But what is confidence? Take the belief that you are valuable, worthwhile, and capable, also known as self-esteem. Add in the optimism that comes when you are certain of your abilities, and then empowered by these, act courageously to face a challenge head on. This is confidence. It turns thoughts into action. So where does confidence even come from? There are several factors that impact confidence. One, what you're born with, such as your genes, which will impact things like the balance of neurochemicals in your brain. Two, how you're treated. This includes the social pressures of your environment. And three, the part you have control over, the choices you make, the risks you take, and how you think about and respond to challenges and setbacks. It isn't possible to completely untangle these three factors, but the personal choices we make certainly play a major role in confidence development. So, by keeping in mind a few practical tips, we do actually have the power to cultivate our own confidence. Tip one, a quick fix. There are a few tricks that can give you an immediate confidence boost in the short term. Picture your success when you're beginning a difficult task. Something as simple as listening to music with deep bass. It can promote feelings of power. You can even strike a powerful pose or give yourself a pep talk. Tip two, believe in your ability to improve. If you're looking for a long-term change, consider the way you think about your abilities and talents. Do you think they are fixed at birth or that they can be developed like a muscle? These beliefs matter because they can influence how you act when you're faced with setbacks. If you have a fixed mindset, meaning that you think your talents are locked in place, you might give up, assuming you've discovered something you're not very good at. But if you have a growth mindset and think your abilities can improve, a challenge is an opportunity to learn and grow. Neuroscience supports the growth mindset. The connections in your brain do get stronger and grow with study and practice. It also turns out, on average, people who have a growth mindset are more successful
getting better grades, and doing better in the face of challenges. Tip 3, practice failure. Face it, you're going to fail sometimes. Everyone does. J.K. Rowling was rejected by 12 different publishers before one picked up Harry Potter. The Wright brothers built on history's failed attempts at flight, including some of their own, before designing a successful airplane. Studies show that those who fail regularly and keep trying anyway are better equipped to respond to challenges and setbacks in a constructive way. They learn how to try different strategies, ask others for advice, and persevere. So, think of a challenge you want to take on. Realize it's not going to be easy. Accept that you'll make mistakes, and be kind to yourself when you do. Give yourself a pep talk, stand up, and go for it. The excitement you'll feel knowing that whatever the result, you'll have gained greater knowledge and understanding. This is confidence. Tikrai šaunus video, galima ne tik sužinot puikių dalykų, bet to pačiu ir lavinti mūsų anglų kalbą. Ir ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad labai dažnai mes nedrįstame, nes bijome suklysti, bijome nesėkmės, bijome apsikvailinti. Tik norėčiau pabrėžti, kad dažniau pagirkit save, nebūkim tokie kuklus, žinom, kur esame stiprus, kurioje sferoje esame stiprus ir priminkime tai savo, nes tai mums padės labiau pasitikėti savim ir siekti savo svajonių bei užsibrėžtų tikslų. O dabar noriu jūs pakviesti ir šiek tiek pataisyti Beną, nes pagrindinė mūsų užsiėmimo dalis bus su mūsų programos auklėtinė Emilija, kuri yra iš Pandėlio ir praves jums tikrai puikių pratimų ir puikią treniruotę. Tai jungiamės į Pandėlį. Hei, sveiki, sveiki visi. Tikiuosi, kad ir esate sveiki, aš esu Emilija. Iš Pandėlio, linkėjimai Pandėlį. Ir šiandien kartu su jumis tikiuosi praleisti gerai laiką ir pasportuoti. Parodysiu keletą tikrai nesunkių pratimų, bet kad būtų šiek tiek įdomiau ir šiek tiek sunkiau, aš pasitelksiu į pagalbą tualetinį popierį. Kas nenori sportuoti su tualetiniu popieriu, galite naudoti knygutę, meškiuką, kažkokią dėžutę, ar bet ką, kas jums pralinksmintų treniruotę, ar jeigu nieko nenorit, tai galite tiesiog sportuoti paprastai. Ir nieko nelaukdama, noriu kuo greičiau pradėti. Tai pirmas pratimas žvaigždutės, darysime įprastą žvaigždutės. Tik viršui parduosime kiekvienos rankas įkite ir rolanėlį. Kas sportuojate be nieko, tiesiog suplaukite. Pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ir tikiuosi, kad ir po apšilimo buvote apšilę, bet dabar dar labiau apšilote ir iš karto pradedu antrą pratimą. Darysime pritupimus ir kad būtų sunkiau, užsidedame ritinėlį ant galvos ir dar stengtis, kad jis nenukristų. Darydami išlaikykite nugarą tiesią ir kad keliai neišeitų į priekį. Pradim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dabar padarykime minę kelių sekundžių pauzę. Tada padarysim dar 10. O aš žinau, kad šiandien tema yra pasitikėjimas savimi. Ir
Noriu pasakyti, kad treniruotės gale pasakysiu, kas man yra pasitikėjimo savimi. Ir tikiuosi, kad jau pailsėti ir galim padaryti dar 10. 1, 2, 3. Darydami neužmirškite kvapuoti. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Man pavyko išlaikyti jį ant galvos. Jeigu tai pavyko padaryti ir tau, pakomentuok. Sekantis pratimas bus plaukimas. Šią pratimą mums taip pat reikės vieną ritinėlę. Atsigulome ant žemės ar kilimėlę. Pasiėmame vieną ritinėlį taip pat. Pakeliame kojas, įtempiam presą ir sukame ratus. Darysime 10 kartų. 1, 2, 3. Pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taigi, sekantis pratimas bus pilvo presai. Jums taip pat reikės vieną ritinėlę. Atsisėdame ant žemės. Pakeliam kojas 90 laipsnių kampu. Ir op, op, op. Jeigu esate pasiruošę, paradinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keletą sekundžių atsikvėpim ir padarysim dar. O kol yra pauzė, aš noriu paklausti jūsų, kas jums suteikia pasitikėjimo savimi. Galim daryti toliau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tikiuosi, kad darėte pratimą įtempę presą ir dabar šiek tiek jaučite tempimo presą. O dabar darysime sekantį pratimą. Siūlau pasidaryti šiokią tokią kliūtį arba įsivaizduoti, kad kliūtis yra. Ir šokinėsim. Nuo vienos kojos ant kitos stiprinsim savo pusiausvyrą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dabar aš šiek tiek dar biškį pagerusiu aukštį ir darysime šuoliukus dviem kojom. Tikiuosi, kad jūs dar nepavargote. Darome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taigi, šuoliukų taip pat išteks. Sustiprinam jau pečius, presą ir kojas. O dabar padarysime du pratimus. Paskutinis du pratimus visam kūnui. Taigi užimkime atspaudimų poziciją. Pasidėkime du ritinėlius. Arba du daiktus. Arba galite nieko, jeigu sportuojate be nieko. Ir darysime atspaudimus. Padarote spaudimą, paliečiat. Padarote spaudimą, paliečiat. Darom dar atspaudimų. 1, 2, 3, 4, 5. Darydami atspaudimus, stengtis išlaikyti nugarą tiesią. 8, 9, 10. Šiek tiek
atpalaiduojame rankas, prailsime ir darysime labai panašų pratimą. Užėmame aukštos lentos poziciją ir perdėsime čiaipo per iš vienos pusės į kitą. Pradedam. Šiek tiek vėl pailsime ir padarysime dar vieną pakartojimą. Galima daryti. Užteks. Štai matote mano trumpą nesunkių pratimų serija. Aš ją dažnai darau namuose, kad atsitvirtinti kūną ir aišku, kad būtų įdomiau, vis kažką sugalvoju naują. Ir šios treniruotės tema yra pasitikėjimas savimi. Kas man yra pasitikėjimas savimi, tai gebėjimas išlikti ramiai ir kantriai įvairiose situacijose ir sugebėti priimti teisingą sprendimą. O iš kurios ėmės pasitikėjimo savimi, niekada nebijau suklysti, galbūt kartais ir bijau taip, yra tų situacijų, bet visada bandau, stengiasi priimti daugumą iššūkį, kurios man pasiūlo. Taip pat naudodamasi progą kviečiu dalyvauti jaunimas gali iššūkyje, kuris yra įkeltas į grupę ir parašyti 10 savo savybių, tada paklausti draugų ir išsirengti vieną savo svarbiausią savybę. Ir taip pat grįžti prie pasitikėjimo savimi, tai man pasitikėjimo savimi suteikia tėvai, broliai, seseris, kurie visada sako tik pirmin. Taip pat, kaip ir sakiau, suteikia iššūkiai, nebijojimas kalbėti, atsakinėti galbūt mokykloje pirmam per pamokas. Taigi, jeigu tu nori pasitikėti savimi, priimk iššūkis. Tai tikiuosi, kad turėjote lengvą treniruotę ir gerą laiką su manimi. Linkiu geros likusios treniruotės ir sėkmės. Grįžtame į tiesioginį eterį čia į mūsų studiją ir noriu tikrai pasakyti didžiulį ačiū Emilijai ir nusiųskite jai irgi komentarą, gerą palaikymą, gerą žodį už tai, kad ji išdrįso. Pasitikėjo savim, padarė šį video, parodė savo mėgstamus pratimus. Gal išėjo šiek tiek iš komforto zonas ir tai jai tik padės judėti pirmin. O dabar norėčiau pakviesti jūs pasižiūrėti dar vieną video apie pasitikėjimą savimi. Apie vieną gėlytę, kuri išties stipriai pasitiki savim ir nusprendė siekti savo užsibrėžto tikslo. Tai keliamės į video reportažą.
sugrįžtame į tiesioginį eterį ir iš video galim pagalvoti, kad net ir animacija perteikia taip puikiai emociją, kaip svarbu pasitikėti savimi, jeigu mes trokštam pasiekti savo svajonių. Ir ką norėčiau pabrėžti, apibendrindamas šį video, tai kad visi turime svajonių, visi norime kažko siekti, kažką gal turėti, kažkur nukeliauti, bet šis video reprezentuoja, kad tas kelias yra išties sunkus, išties labai sunkus ir kartais pareikalauja labai daug pasiaukojimo. Bet jeigu mes to išties norim, to trokštam, tai galėjot patys pamatyti, kad tas tikslas buvo pasiektas su kaupu ir tos gėlytės, tos pienės pražydo ir jos pasiekė savo tikslą. Tai pagalvokime, ar mūsų svajonė išties yra tokia stipri, kad verta būtų mūsų stipraus pasiaukojimo. O mes nieko nelaukdami pristatau Jolantą Verseckaitę, kuri jau ne pirmą kartą prisijungė prie mūsų iniciatyvos Jaunimas gali. Ačiū tau, Jolanta, ačiū, kad tu esi su mumis, kad tau rūpi Lietuvos jaunimas ir jungiamės į tempimo pratimus, tempimo treniruotę kartu su Jolanta. Pirmin. Labas visiems. Šiandien noriu jūs visus pakviesti į lengvą tempimą mankštą. Tikiuosi, esate visi sveiki ir saugus namuose ir mielai prisijungsite prie manęs. Tai pradėkit nuo pozicijos keturiom. Pasižiūrim savo kūną. Pirmąją poziciją, kai delnai yra po mūsų pečiais, keliai yra po mūsų dubeniu ir iš lėto su iškvėpimu gaubiam nugarą, žvilgsnis į mūsų bambą, iškvėpiam visą orą ir su įkvėpimu neriam aukštyn. Paspaudžiam nugarą žemyn, rankos išleidėja ir su įkvėpimu dar kartojam į viršų, išsistumėm na rankų, gaubiam stipriai nugarą. Žvilgsnis į bambą ir su įkvėpimu neriam žemyn. Paspaudžiam nugarytę žemyn. Dar kartą su iškvėpimu pradedam nuo dubens pilvo gaubimo į save, atsiveria tarpumentis. Stipriai iškvėpiu visą orą ir su įkvėpimu neriu aukštį. Grįžti neutralią poziciją ir pirštais įsiriamu tvirtai į kilimėlį. Iš šitos pozicijos pakyla mano keliai nuo žemės ir iš lėto pasviruoju į priekį, atgal. Nuo rankų, tvirtos alkūnės, neleidžia gulėti, į priekį, atgal, į priekį, atgal. Dar trys, du. Ir sugrįžtam poziciją keturiom, keliukai vos atsitraukia atgal ir pirštais įsiremiam į kilimėlį ir išilgėjom į žemyn žiūrintį šunį. Aš paisiu į vidurį kilimėlį ir išilgėjom. Bandykit stipriai ištiesti keliukus savo, kad tiesios kojas liktų ir krūtinę paspausti save link savo šlaunų. Giliai pakvėpuojam čia, pėdas bando siekti žemę kulniukais. 5, 4, 3, 2. Dabar vieną koją sulenkėt, kitą stipriai paspaudžiam į žemę. 5, 4, 3, 2. Kitą lygiai taip pat. 5, 4, 3, 2 ir išlėtame žemėlį ant keliukų. Iš čia vieną kojytę bandau stipriai patraukti į priekį. Galinę koją pilnai ištiesiu ant kilimėlio, kelią padedu ant žemės. Stipriai įgilėju klubais žemyn ir išlėtų rankų keliauju, bandau pasiekti kuo toliau ten į priekį. Pakvėpuojam čia. 5, 4, 3, 2 ir iš lėto grįžtam prie savęs ir bandam alkūnėm nužemėlę šalia kūno. Iš lėto čia dar 5 kvėpavimai. 4, 3, 2
ir neskubant iš lėto pakylam rankom ir galinė pėda įsiremia į kilimėlį šitos pozicijos. Stipriai iškylam įtupsą ir klubais dar žemiau save paspaudžiam. Akcentuokit visiškai tiesią galinę koją, dar 3, 2 ir iš lėto keliuką nuleidžiam, pritraukiam kojytę ir kitai priekį. Taip, vėl išlyginam savo galinę koją, kulnai pėda padėta ant žemės. Taip, ir palengva, palengva, pilvų bandom siekti žemę, rankas tiesiasi ten tolyn. Ir pakvepuojam čia. 5, 4, 3, 2. Ir iš lėto sugrįžtam ir pasidedam savo dilbis šalia. Jeigu nepavyksta viskas gerai, bandykit tiesiog rankom, tiesiog save paspausti žemyn. 5, 4, 3, 2 ir rankas pakyla, delnais šalia, pėda įsiremia į kilimėlį ir platų įtupsta. Taip, dubenį dar stipriau paspaudžiam save, pilnai kelias ištiestas gale. 3, 2 ir iš lėto keliukas grįžta. Prisitraukiam kitą koją, labai gerai. Ir palengva tiesiog rankom bandom užimėti tolyn. Lieka keliai tvirti po mūsų dubeniu. Ir pabandykit krūtinę pasiekti žemę. Pabandykit atsiverti, kad pečiai pilnai atsiversa. Žvaigždį laikykit prieš save ir pakvepuojam čia. 5, 4, 3, 2. Ir neskubant iš lėto grįžti. Pilnai atsisėdam savo ant pėdų ir palengva nuleidžiam krūtinę ant savo kojų ir išilginam kojytės prieš save. Pasidedam galvas, patogiai įremiam į kilimėlį ir plačiai rankom į šalis susikimbam savo už delnų. Iš šitos pozicijos bandykit ištiesti rankas stipriai aukštyn ir delnai spausti kiek įmanoma stipriau vienas į kitą. Ir palengva neskubant atverti aukštyn, tiek kiek jum leidžia. Ir pabūnam čia. Jauskit, kaip atsiveria jūsų krūtinė. Taip, stiprus tempimas pečių juosto. 5, 4, 3, 2 ir iš lėto rankos nusileidžia ir šalia pasidedam savo prie kūno. Atpalaiduojam kūną visiškai, jokios įtampos. Ir neskubant iš lėto pakylam. Ačiū, kad sportavote kartu. Grįžtame į tiesioginį eterį ir vėl norėčiau jūsų paprašyti, kad nusiųskim Jolantai, užtaginkim Jolantą Verseckaitę, jos studiją, padėkokim jai, nusiųskim gerų emocijų, kažkokį tai gražų komentarą, emoji, o aš dar kartą noriu priminti, kad mes šiandien žaidžiam žaidimą, kas slepiasi mūsų paslaptingoje dėžėje ir užuomena, kad tai yra daiktas, svarbus ne tik sporte, bet ir kasdienėme gyvenime. Nu, sportą tai aš gal net neįsivaizduočiau, yra aišku tokių sporto šakų, bet kasdienio gyvenimo irgi. Ir aš norėčiau dar pakviesti Jolantą, pasidalinti savo asmeninę patirtimi apie drąsą, pasitikėjimą savimi. Ir būtent tą pasitikėjimą eiti savo užsibrėžtų tikslų link. Tai Jolanta, eteris tavo, prašau pasidalink šiek tiek savo gyvenimišką patirtimi. Žiūrim. Kiek žinau, šiandien jūsų tema yra apie laisvę būti savimi ir drąsą savai išreikšti. Tai aš mielai irgi sutikau pasidalinti savo įžvalgomis, ką man tai reiškia. Ir turbūt tiek laisvę, tiek drąsą aš dar susiečiau ir su pasitikėjimu savimi. Man tas pasitikėjimas savimi labai glaudžiai susijęs su tikėjimu savo gebėjimais ir tikėjimu savo talentu.
Tai iš tikrųjų, kas svarbu, susikūrus savo vertybės ir tos pamatus, kuriuos padeda mums kurti tėvai visų pirma, tuomet mokytojai, draugai, aplinka ir padeda atskleisti mums mūsų geriausias savybės, tai yra mūsų talentus. Žinoma, jums labai svarbu yra vadovauti savo emocijomis ir savo būseną ten, kur jūs jaučiate geriausiai ir ten, kur jūs jaučiatės, kad galite pasiekti daugiausia, tai ta linkme ir eikite ir tikrai nesekite paskui minę ir nesivadovaukite kitų vertybėmis ir kitų idėjomis. Ieškokite savęs, būkite drąsūs ir tikrai pamatysite, kai atrasite tai, ką jums patinka daryti, atsiras ir laisvė, ir drąsa kurti ir save išreikšti. O nesėkmių jų yra visuomet ir visi su jomis susiduriame. Vieną kartą su joms lengviau išsisprendžia, kitą kartą užtrunka ilgiau, bet anksčiau ir vėliau viskas praeina ir tikrai linkiu nepaleisti rankų ir jeigu jaučiate, kad norite tai daryti ir jaučiate savo vietoje, tai eikite to keliu, drąsiai save išreiškite ir tikrai tikėkite savim ir būkite laisvi. Grįžtame į tiesioginį eterį ir dar kartą noriu padėkoti Jolantai, kuri tikrai visada prisijungia prie mūsų iniciatyvų. Nusiųskit Jolantai linkėjimų komentarų sekcijoje. O aš norėčiau dar kartą jūs pakviesti spėti, kas yra mūsų dėžėje. Ir užuomina, kad tai yra daiktas svarbus ne tik sporte, bet ir kasdienėme gyvenime. Tai kas tai per daiktas? Ir savaitės prizas mūsų yra Mercedes-Benz kepuraitė, arba galite spėti, arba kelti nuotrauką Youth Can Lithuania ir taip gausite teisę varžytis penktadienį mūsų loterijoje, kurios ir yra pagrindinis prizas kepuraitė. Tai tik dar kartą noriu jums priminti, kad šios dienos tema yra pasitikėjimas savimi, tai pasitikėkime savimi, tikėkime savo jėgomis. Ne tik kartais savo, bet to pačiu padrasinkime ir šalia esantį. Ir kviečiu jūs prisijungti penktadienį į mūsų treniruotę. Dėkoju visiems, kurie šiandien vedė užsiėmimus. Ačiū jums, kad buvote ir dalyvavote. O atsakymas, kas slepiasi dėžėje, jau netrukus, tai po šios akimirkos jau nebebus galima spėti mūsų šioje rubrikoje. Ir tas daiktas yra... Tai yra sportbačiai, kažkokie, jeigu kas rašė, kad batai, sportbačiai ar avalinė, tai yra teisingai, tai visi, kas spėjate, įgaunate teisę dalyvauti penktadienį mūsų loterijoje, o kas kėlė Youth Can Lithuania nuotrauką, kaip mankštinatės, tai irgi jau jūs šiame žaidime. Nugalėtoje išsiaiškinsime penktadienį, tai ačiū visiems, kas dalyvavo ir iki susitikimo sekančioje treniruotėje su jaunimas gali. Iki!